smeniniaugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Labas rytas, pirties mylėtojai. Tikimės, kad jūs neapleidžiate savo šeimos pirtelės ir bent kartą per savaitę palepinate ją savo apsilankimu. O jei norite ne tik žiūrėti, bet ir kažko naujo išmokti, šiandien šalia savęs pasidėkite vantas. Jums jų tikrai prireiks. O netrukus laidoje toliau griausime mitą, kad suomiška pirtis karšta ir sausa. Ir tęsime mūsų kelionę ragaudami suomišką garą. Pirtysimės Rajaportin saunoje. Kai jis užpila garo, jisai pasiskirsto ir į vyrų pirtį, ir į moterų kartu. Tai jeigu mes pilam čia, tą jaučia ir moteris. Sklando legenda, kad šioje pirtyje pirtinosi bolševikų lyderis Leninas. Kita tema – jūsų draugas pirtininkas, o jūs ne. Jūs galite jį palepinti, net ir nieko nemokėdamas. Ar tikrai suomiška pirtis karšta ir sausa? Kad patvirtintume ar paneigtume šį mitą, Vantos lapas komanda kartu su Lietuvos pirčių mylėtojais nuvyko į Suomiją paragauti suomiškos pirties garo. Jau pasakojame apie mūsų susitikimą su Suomijos saunos draugė ir jos viceprezidentu, mūsų draugu Jusiniemela. Apie naują modernią pirtį Loili, pastatytą prestižinio Helsinkio rajono Baltijos jūro krantinėje, ir apie šalia prezidentūros aplankytą pirtį Helsinkio centre Alasipul su jūros vandens ir šiltais baseinais. Linkėjimai Suomijos prezidentui, suomiams mojuoja dabar ir lietuvaičiam. Na, o šiandien pirtinsimės pirtyje, kuri veikia net nuo 1906 metų. Liumpeno rajonas, žmonės darbininkai, čia iš esmės miestas, darbininkų miestas, čia tas vadinamasis Suomijos Mančesteris, gamyklos, fabrikai. Ir čia buvo jų palaimos valandos. Tikiuosi pamatyti jau tikrą suomišką pirtį, kur sakė, neliesta upgrade'o jokio visiškai. Ir girdėjau, kad ją norėjo nušluoti nuo žemės paviršiaus, bet vietiniai neleido. Pasakė, jinai turi išlikti tokia, kokia jinai yra. Ketvirtoji kelionės diena ir mes esam Tamperei, seniausiai Suomijoje viešoj pirty, Rajaportin. Klausysime čia šeimininko pasakojimą apie tai, kaip ta pirtis gyvuoja šiai dienai. Taigi visi ištepėjusis klausome. This is Rajaportin sauna and it's found in the year 1906. So it's over 110 years old. Oldest public sauna in Finland nowadays. And the founders of this sauna were Maria and Moses Lahtinen, who were living in this house which we are in now, where we have this sauna cafe. And on those days, this Pispala district population was still quite not so big, and only houses were around this main road. And this main road was also leading from the city of the Tampere to the countryside. And in this spot, Rajaportti, that means border gate in English. We really had a border and gate in this main road. And very many countryside people came to city of Tampere and they stopped here. And so these founders of this sauna thought that this is good place for public sauna because country people wanted to wash themselves before going to city. And then they found this sauna, and so it came popular also for people who were living here around. And on those days, this kind of public saunas, there were quite many in cities and city surroundings in Finland. For example, in Tampere, there were as most over 60 public saunas. In the 1950s, when the amount was highest. And then slowly the amount of public saunas went down because, of course, also in houses were built showers and saunas, private saunas too. But this Rajaportti sauna has remained through all decades till this day. Pirties šefas išpils šiek tiek garo. Matėte, ten to Loili? Loili. iškirsite virusą iš viršaus, kad jie tikrai tą virusą. Ar jaučiat vyrai? Put the water from here, it goes on the both sides, also from women's side, if they have this upper fence open. Kai jisai užpila garo, jisai pasiskirsto ir į vyrų pirtį, ir į moterų pirtį. Tai jeigu mes pilam čia, tą jaučia ir moteris. Principas toks, kad pilti reikia šiek tiek pamažu ir į vieną vietą, kad vanduo eitų giliau. Ypatumas to dalyko yra tame, kad garas ne tai, kad iš karto ateina, o pasiskirsto po biškį palaipsniui. Tai galima pavadinti ne tai, kad pilimu, metimu vandens, bet garo kūrimu. Garas yra Loili. Tokį fantastišką garą galima išgauti, kai krosnėje yra, spėkite, kiek tonų akmenų. Our stove is made of bricks. It's about 2 cubic meters size, and it has inside löylystones about over 1,000 kilograms, and then it has also very thick brick walls, so it has maybe 3 or 4 tons accumulating stone mass, which can keep the heat in. And we heat the sauna before having sauna, so we heat it about 6 hours with 1 meter long logs, and then we make the fire down and take off ashes and put some water to stones to clean those stones before having sauna. And then after that we can have sauna for 8 or maybe even 10 hours. It keeps the heat. Įdomu tai, kad krosnis pastatyta moterų ir vyrų garinės viduryje, o kūrenama iš moterų pusės. Tad minėti akmenis, ant kurių pilamas vanduo garui išgauti, yra kaip tik vyrų pusėje. Tai tokia labai draugiška pirtis, nes vyrai pila garą, moterys tą garą jaučia ir jom ateina niekiek nemažiau. Ir kaip ir visur, kaip bandų, taip ir andželės, kaip Lietuvoje, taip ir Suomijoje, moterys sako, kad vyrai per daug garo patyrė. Ir čia dar vienas įdomus dalykas, tai yra bendras prausimas į baseiniukas, kur vandens temperatūra yra tokia, kokia nusprendė kitą pusę. Kaip jau pastebėjote, dauguma suomiškų pirčių yra 2 aukštų. Viršuje šildomės ir vanojamės, o apačioje šveičiamės ir prausiamės. Rajaportin saunos 3 garinės sienos mūrytos iš plytų, o viena siena sudėta iš akmenų. Visos sienos padengtos 5 cm kalkių sluoksnių. Šeimininkas teigia, kad kalkės yra geras antiseptikas, o tai labai svarbu palaikant higieną viešoje pirtyje. Iš vienos pusės galbūt atrodo tik neestetiškai, iš kitos pusės galbūt tik šarmo. Tai čia visgi jau kiek metų čia viskas taip paprasta ir taip elementaru. Ir taip kaip buvo prieš 100 metų, čia yra tarsi tokia laiko kasuma. Kokia buvo kartais tada, kokia pirtis yra dabar, praktiškai turbūt skirtumų vėliau nėra, nes mūsų kūnas net laiko nepasikeitė. Jau galbūt viskas mažiau reikėdama atsipalaiduoti, negu kad kažkada anksčiau. Bet tas paprastumas, elementarumas, suomiškas asketizmas, ko gero viena iš tų pirčių, kur labiausiai jaučiasi. Taip iš tiesų yra kažkoks buvimas, yra kas padėjo, jau gerai. Jeigu dar Suomiai naudotų vantas taip kaip mes, tai iš tobulos šita pirtis pasidarytų dievišką. Tiesiog neįkainojama patirtis. Garas nuostabus, jie tikrai moka valdyti garą ir padaryti jį neplikinantį, bet tokį einantį gilyn į kūną. Labai ačiū šitai pirčiai. Kai ateini ir pamatai tą seną plytą, senas sienas, seną krosnį, tai tiesiog tave žavi, o užpiltas garas maloniai nustebina. Labai puikus jausmas, labai puikiai jaučiamės valios suomiškoms pirtims. Kai pabūni tokioj pirty, tai tada ir supranti, kodėl Suomiai alpsta dėl suomiškų pirčių savo. Nes iš tikrųjų garas yra minkštas, malonus, nors ir karštas, bet nevarginantis. Ir tik tai, kad yra sena aura, tave labai maloniai veikia. Jautiesi be galo. Keista, jautiesi kaip duonkų pilyje. tiek, kad čia labai taip švaru, laužta, bet nėra medžio. Tai labai tokia įdomi nuotaika ir kvapas ir aromatas. Netrukus laidoje, ką jautė ir ką patyrė keliautojai Rajaportin saunoje. Na ir kągi gali jausti pirtyje, kuri buvo pastatyta beveik 80 metų prieš mano gimimą. Kita tema – jūsų draugas pirtininkas, o jūs ne. Jūs galite jį palepinti, net ir nieko nemokėdamas. Ką jautė ir ką patyrė keliautojai Rajaportin saunoje. Gera, valdiška pirtis, visuomeninė, superinė. Ir geras, panašus kaip Lietuvos, kaip Rusijos, tų visuomeninių pirčių, kur Rusijai sako, banė, kaip ar namuolimai, kur labai daug, per daug metų, ateis, yra pirčių, virš 200 metų. Ta pirtis yra virš 100 metų, tai ta pirtis yra tiek pirtininkų mašius, tiek visatiausiai, sakė, virš 20 tūkstančių. Tai įsivaizduokit, koks ir geras buvo. Nu, kaip ir bažnyčiai. Šventa vieta. Kol kas geriausia pirtis, gal karščiausiai, geriausiai išlaiko šilumą. Niekur neišeina geras, be reikalo visą sunaudoja mes. Daug spirtis, karšta, šilta, gerai. Visi mes norim, kad būtų gerai, kad būtų autentiška, mokam didelius pinigus už ekologiškumą. Tai čia ir yra ta ekologija, pastatyta pirtis ekologiškai pagal senoviškus įstatymus, ar tai pavadinkim, statė tikrai nuoširdų žmonės, kurie dar nežinojo nei tos chemijos, nei tų technikų ir visa tai yra išlikę. Esant dėliam garo pavyzdžiui, tu labai lengvai sirkuoji, kas nebūtų keista, nes nervės, pavyzdžiui, nededa. Nors kitose pirtyse tik negali išbūti. Čia karšta, atrodo, kad karšta, bet puikiausiai kvepuoja. Ir tas garas, jisai drėgnas, jo yra daug, bet jos net nematai. Oi, čia aš tas žmogus, kuris paragavo ne tik šities garą, bet ir mūsų lietuviškų rankų vadovavimo Vladas Menešis padarė fainą, fantastiką. Garas švelnus, nepliko, ilgai laiko. Visur rodos įlenda net nežau. Ten, kur neturėtų jis garas, netgi dalašiai pajutau. Fai, ačiū Vlada. Dabar einu tavo žmoną. Jaučiuos, kad pirmas vyras, kuris vanoja moterų pirtį. Na ir kągi gali jausti pirtyje, kuri buvo pastatyta beveik 80 metų prieš mano gimimą. Jauti tiesiog pagarbą, didybę. Ir aš esu įsitikinęs, kad kai manęs turbūt nebus išpirtis, vis dar stovės. Na ką, o po geros pirties galima ir į lauką. Kaip pasikeitė suomiška pirtis per 100 metų? On the early years, of course, sauna was mainly for washing. That was the main reason to go sauna. But now maybe 30 years it has been so that it's more and more a social happening to go to public sauna, and of course also for those people who like good intensive löyly with this kind of big stove, you can really have it, and this kind of massive stoves you can't easily have in your home saunas. So nowadays very many our regular clients, they have their own saunas or even many own saunas, but they still come here when they want to have a real good löyly and a social sauna. Už svetingumą mes atsidėkojam savo Vantos lapo kepurę, aišku, mūsų rėmėjos dovanas. Jausmus, kurie užplūdo atsisveikinant, sunku išreikšti paprastai žodžiais. Su dėkingumu apdovanojome šeimininką ir pagarbiai atsisveikinome su Rajaportin sauna, mintise svajodami, kad kada nors čia ir vėl sugrįšime. Į pirtį tikriausiai mėgstate vaikščioti su draugais ir tie, kurie daugiau ar mažiau būnate pirtininko vaidmenyje, kuo baigėsi pirtis? Dažniausiai baigėsi tuo, kad jūs dirbat, visus išvanojat, visus išglostot, o patys liekate kaip ir be nieko. Ir liekat be nieko ne todėl, kad jūsų draugai yra paršeliai. Todėl, kad tiesiog žmonės nemoka. Sako, aš labai norėčiau to kažką padaryti, bet dėja nieko nežinau. Ir atrodo, kad ten tie pirtininkai daro tokius kažkokius visokius veiksmus keistus ir paprastam žmogui reikia baisiai daug mokytis. Taigi, ką daryti, jeigu turit draugą pirtininką ir norite jį palepinti po pirties, kada jis jau pavargęs, visus išvanojęs ir nieko nemokat? Pirma bėda, tai paprastai pirtininkų būna sušalusios kojos, antra bėda – įtemptos nugaros. Ir tiesiog mes, kai vanuojam kitus, ne visai patogiai, ne visą laiką ten taip, kaip reikėtų. Na ir ką jūs galėtumėt padaryti, tai tiesiog pašildyti nugarytę švelniai su baržo vanta, su šiltu vandeniu. Na ir aš tiesiog parodysiu, kaip mes tą galim padaryti. Visų pirma, pašildysim kojas. Tiesiog imam šilto vandenio, na tokio skaniai šilto, kad nebūtų labai karštas, bet ir nevėsus. Ir kojytės būtų gerai truputėlį pakelt aukščiau, nes tada atsipalaiduoja nugarą ir tiesiog plaunam pėdutes. Kojas nuplovėm, tuo pačiu ir sušildėm. Dabar belieka sušildyti visą kūną. Tam ko puikiausiai tiks paprasta beržo vanta. Labai didelių gudrybių čia nereikia, labai didelių protingų judesių taip pat. Tiesiog prisiminkit, garas ten, žmogus va čia. Jūs imat vantą, keliat į viršų, pašildote gare ir pridedat ten, kur jūs manot, kad reikėtų truputėlių šilumos. O šilumos reikia ten, kur yra sąnariai, ir ten, kur yra didesni raumenys. Štai dar kartą galim pašildyti kojas, pėdutes. Na, Achilesovos gyslę. Plaustas. Galit truputėlį taip ir pamaigyti, bet tokiu judesiu kaip katė panašiai, su letenėlėm. Tiesiog per šiltą vantą. Jokių ypatingų judesių ir jokios ypatingos technikos ar aukštojo pilotažo čia nereikia. Tiesiog imat ir dėliojat ten, kur jūs manot, kad reikia tos šilumos. Gali truputėlį tiesiog prispausti rankom, gali truputėlį švelniai pasiūbuoti, na čia iš tikrųjų labai paprasta. Bet patikėkit, tai yra labai malonu ir labai veiksminga. Na, nepamirškit ir pečius pašildyti, nes ten dažniausiai būna, jeigu pirtininkas daugiau padirbo, tai tikrai ten būna daug įtampos. Ir pabaigoje tiesiog paglostykit. Na, aš manau, kad glostyti su vanta ar su ranka tikrai visi mokat. Na ir viskas. Štenka tos šilumos. Ir nereikia įsivaizduoti, kad na, tik tai pirtininkas gali kažką padaryti. Gali kiekvienas, nes pirtininkas jeigu tik tai panoro yra. Žodžiu, dalinkimės šilumą, lepinkim vieni kitus, džiaugimės tuo, kad esam kartu. Geros jums pirties. Su prakaitu iš mūsų organizmo pasišalina ne tik toksinai, bet ir nereikalingi kilogramai. Todėl ir būtina prakaituoti. O moterims paprastai būna karšta ir jos greit pabėga iš garinės. Kodėl? Pagaliau aš prakaituoju! Nu, dabar viskas pasikeis. Žiūrim. Labas rytas. Tenka susidurti su tokia problema, ypač skundžiasi moteris, kad jos atėjusi pirti labai greit sukaista, net nepradėjus prakaituoti. Tiesiog prisikvėpuoja karšto oro, jom pasidaro nejauku, nekomfortabilu ir jos tiesiog turi išeiti. Kažkaip tada gaunasi, kad jos tos pirties kaip ir būna pirtie, bet jos neturi. Tai yra labai geras ir bandytas būdas, kaip padaryti taip, kad kvepuoti būtų lengva ir kūnas galėtų šilti ir pradėti prakaituoti. Tai yra labai paprasta. Ten, kur jūs sėdit, pasistatykit šalia šalto vandens. Gal, jeigu yra žiema, tai įsidėkit sniego arba ledo. Ir kvėpuokite per vantą, ypatingai per beržo vantą, nes beržas turi eterinį aliejų ir jisai plečia bronchus. Tiesiog užsidėkit ir kvėpuokit. Kai vanta sušyla, ją mes vėl atvesinam ir komfortabiliai sėdėm ir kvėpuojam per vantą. Tai yra išbandytas būdas ir tikrai padeda. Taip pat, mielos moteris, kuriam nepavyksta pasidžiaugti pirties malonumais, prašom, jum vienas paprastas ir išbandytas būdas. Pakelkime rankas, sutikdami pirmą garą, garsiai sakome tebūnie. Taip. Dar vienas visų mylimo pirtininko Eriko Glazausko patarimas, kaip jūsų pirtį padaryti dar patrauklesnę. Labas rytas. Norėčiau pasidalinti dar vienu puikiu patarimu, kaip padaryti pirtį malonesnę. Jei norime, kad ten būtų kvapni žiemos metu ar vasarą, o žiemą tai ypač aktualu, kad mes išgautumėm kuo kvapnesnių aromatų. Manau, rasite kiekvienas pušų šakelę, kur tai kaimynystėje. Ja susmulkinus, paruoštas šakeles belieka užpilti kuo karštesniu vandeniu artimu virimui ir užpiltas šakeles padėkite savo pirtyje arčiau, kur šilčiau arba saugiai į aukštesnę gulto vietą. Aš turiu vietą paruoštą prie pečiaus, dedu čia ir jūs turėsite aromatingą švelnų garą, kuris jūs maloniai lydės visą jūsų pirtį. Kitoje laidoje ragausime didžiausios pasaulyje požeminės dūminės saunos Jerankų karo garą. Jūs nepatikėsite, kokia neapsakomai fantastiška mistinė pirtis. Čia galima suprakaituoti ne tik nuo garo, čia galima suprakaituoti nuo vaikščiojimo po šitą pilį, kol apeisi visus žmonės. Šiandien tiek. Visas mūsų laidas galite matyti portale www.lrytas.tv jums patogiu metu. Pasidžiaugime žiemos grožiu, o po pirties nerkite į sniegą ir likite sveiki. Mes pasimatysime kitą šeštadienį 10 val. Ryte per Lietuvos ryto televiziją. Vande. smeniniaugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas.